laimėjom, mums reikia laimėti, nes čia praradom, sakykime, porą taškų svarbių rungtynėse prieš susitinkant su pieno žvaigždėm. Na, šiandieną buvo truputėlį geriau, bet esam objektyvus. Šiandieną pieno žvaigždės turėjo problemų tokių, kaip mes turėjom prieš savaitę, nes turi nepilną sudėtį rungtynėse. Na, pergalė yra pergalė, vyrai išsikrovė, mes kažkaip žiūrim į šitas rungtynės kaip į tą procesą, kur turim išsikrauti 40 minučių ir visi. Šiandien tas mums pavyko, kovojom gerai, ko pasakoje laimėjom. Kartodavot, kad laukia tos dienos, kai komanda pagaliau laimės kovą dėl atšokusių kamuolių, ta diena panašu, kad atėjo. Kieno tai buvo daugiausiai įtakos ir kiek tai galbūt džiugina? Na, aš aplamai per paskutinį mėnesį apsidžiaugiau, kad vakar mes susirinkom 10 žaidėjų treniruotę, galėjom pažaisti 5-5, nes taip klostėsi paskutinį mėnesį situacija, kad mes, na, praktiškai nuo lango, FIBOS lango, mes nebeturėjom ir per patį langą turėjom tik 6 žaidėjus, kurie galėjo treniruotis. Na ir dabar man labiau džiugu šitas momentas, kad mes turėjom situaciją pasitreniruoti gerą treniruotę. Na, aišku, šiandieną mes laimėjom atšokusius kamuolius, bet būkim vėlgi objektyvus. Mums nusileido pieno žvaigždės ir ūgio, gal sakysim, netgi gal ir tuo pačiu fiziškumu. Bet, na, ko pasakoju, ką ir vyram pasakiau po rungtynių, kad mes laimėjom šį sezoną eilę rungtynių su minus 10 ar 15 net kovotų kamuolių. O tai įsivaizduokit, kokį mes turim rezervą, jeigu mes juos laimim. Tai šiandien tie skaičiai viską parodo. Na, džiugu, kad truputėlį pasislinkom, bet, žinot, viena kregždė dar ne pavasaris. Turėjot jau šiek tiek daugiau laiko pačiupinėl komandos nuo jo, Rašardą Kelį. Kokie tie pirmieji įspūdžiai? Na, dvi treniruotės turėjom, nes jam irgi buvo nelaimė, aš turėjau šeiminių problemų. Ir dvi treniruotės, taip, jis gyvas, turiu menį, turi daug energijos, ko mes ir iš jo tikėjomės, kovingas. Šiandien jis, na, aš taip nelabai, sakyčiau, į tos taškus remiuosi, bet šiandien jis per 17 minučių įmetė 14 taškų, tai rodo jo kovingumą, ryštą, norą žaisti. Na, aš manau, tų dviejų treniruočių man negana pažinti, ką jisai gali, bet gali, manau, nemažai. Mes pabandysim įfiltruoti į komandą. Vidurį sezono yra sunku tą padaryti, truputėlį prarandė laiko, bet nėra kur dingti. Na, manau, iki play-offų turėtume pasiruošti gerai, jeigu viskas vėl neatsitiks, kaip dabar, kas antrą dieną, kas nuo susarga dar kažkokių nelaimių ir taip visą tęsiasi visą sezoną. Šiuo metu esate trečioje turnyrinės lentelės vietoje. Tenkintų trečioje vietoje pabaigti reguliarų sezoną? Na, žinot, aš gyvenime esu daug kartų pasimokęs, kur niekada negalvoju apie pabaigą. Mums yra svarbu kiekvienos rungtynės, jas reikia laimėti, pabaiga susidėlios taip, kaip jinai susidėlios. Nes kai pradedi planuoti, aišku, paprastai jūs žurnalistai, tas bus, jūs dar rudenį pasakot, katras bus antras, katras penktas. Taip nėra, mes žiūrim, mes aš žaidėjų nespaudžiu, nesakau, kokį mūsų, sakysim, jie gal taip žino, kokį mūsų maždaug tikslai, bet mums svarbios kiekvienos rungtynės, mes jas turime ateiti susikaupę maksimum. Negalim švaistyti taškų, kur praradom pereitą savaitę. Tokius aš skaitau, nenoriu sumenkyti kitų komandų, bet yra komandos, kurios mes privalom, prieš kurias mes privalom laimėti, to nepadarėm. Na, kausimės dabar, reiks tuos pačius taškus atkovoti prieš stipresnės komandas. Na, taip mes taikomės jau kiek galime aukštesnę poziciją reguliariam sezone. Vis tiek paprastai viskas sprendžiasi play-off'e. Ir mūsų komandai bent jau nėra to didelio skirtumo žaisti ar namie ar išvyko. Mes nesam tokia komanda, sakysim, kai Žalgiris, kurią susirenka, arba net tas pats Rytas. Na, imčiau gal Žalgirį geresnį pavyzdį, kai susirenka 15 tūkstančių ir prie tiek žiūrovų ir tiek, sakysim, tokių vienų iš geriausių pasaulyje gal net žiūrovų, jie žaidžia, aišku, jie turi tada pranašumą. Mums tas žiūrovai mūsų geri, bet labai didelės rolės gal mūsų komandai tas dar nevaidina.
Užsiminėt apie Žalgirį, negaliu nepaklausti dvigubą Eurolygos savaitę. Laimė Žalgiris, išeisi atkrintamasis. Na, visų pirma, nežinau, ar laimės, žaidžia neblogai, kovoja, žino, ko siekia, yra tikslas, jis labai arti. Ir, na, daug faktorių tokių susideda, sakysim, ir tas ketvertas pirmą kartą istorijoje Kaune. Ir būtų tikrai, tikrai gražu, jei Lietuvos komanda Žalgiris dalyvautų tam, papultų iki to ketvertų. Bet aišku, tas kelias yra dar tolimas, atrodo viskas ranka pasiekiama, vienos rungtynės gali viską sujaukti. Bet pakol kas, pagal žaidimo stilių, pagal kovingumą, yra visi šansai, priklausys kaip sužais. Vėlgi, eilę rungtynių žaidė gerai, būna visokių nenumatytų faktorių, kažkokios traumelės, dar kažkokios lygos. Jeigu tas Žalgirio neišmuš iš vėžių, tai jie turi visus šansus. Rungtynės nieko gero, negaliu pakomentuoti, gal kažkoks pozityvas gal buvo pirmoji pusė, kol sukosi žaidimas, kol buvo žaidėjai savo pozicijose. Paskui žaidimas pakriko, kai turim tik vieną žmogų aikštelį, kuris gali normaliai persivaryti kamalį ir paorganizuos žaidimą, nu, yra sudėtinga žaisti. Ir ten, aišku, suprantu žaidėjus, šiuo momentu nėra jam lengva, bet nesuprantu, ten po premesto tritaškio metimo, skėščiom rankomis, einam nepilnu greičiu, bėgam atgal, darom kažkokią pauzę, prasileidžiam greitus taškus, tai tiek maždaug būtų. A kokia traumuotų žaidėjų situacija? Kanninghamas, kai buvo su komanda, nebuvo pasiruošę žaisti? Kas taip? Kanninghamas, Žeredas. Ne, nebuvo pasiruošęs. Žaidėjai traumuoti dabar. Daktarai tik pasakys, kada jie ten gali atsigauti. Šiuo momentu, kas serga, kas traumuoti. A kiek šiuo metu žvalgotės į tą padėtį turnyrinėje lentelėje, kiek sakat, pagrindinių konkurentų rezultatus? Aš nežinau, aš asmeniškai niekur aš nesižvalgau, žvalgausi į mūsų žaidėjų dabar sveikatą, nes mes negalim nei normaliai treniruotis, negalim normaliai žaisti, kaip čia pasakyti, nes žaidėjai kažkurie, tai kurie sveiki, žaidžia daug, kurie ką tik pasveiko, taip pat išeina žaisti, bet jie nejaučia ritmo, o mes turim, patys matot, ką turim. A dar šiek tiek apie rungtynę žaidėt gana trumpo rotaciją, tai kad žaidėjai išsibaudavo, čia buvo jų neįsiklausimas į tą kontakto reikalavimą, ar kokios tokios? Aš nežinau, kad nu, Šiaulys kaip, jis gavo kelias baudas, aš nežinau, ar ten buvo tas baudas, ar nebuvo, iš tikro. Čia reiktų žiūrėti video, aišku, jisai specialiai jų negavo, bet kas čia tik tai vienas Šiaulys įsibaudavo, o daugiau rotacijų, kad ką turėjom, tie ir žaidė, tie du žmonės. Daugiau neturėjom rotacijų nieko.